Vėlgi mūsų naujas produktas. Nu, kaip jis naujas, mėnesis laiko, bet jau mes jau esame pardavę. Blogi atsiliepimai. Saulius apie juos išmano gerai. Arba daugiau negu kažkas iš mūsų. Dabar taip, norėčiau paminėti, jeigu Saulius mane pataisys, kad kažką pasakysiu ne taip. 1017 vatų kilovatvalandžio akumuliatorius. Plaukimo eiga maždaug, Sauliau, kokia yra? Dalkiavimo režimu iki 3 km į valandą galima praplaukti iki kokius 16 valandų be sustojimo. O mišrių režimų, arba, sakykime, gyvenimiškai, jeigu taip žiūrint? Gyvenimiškai vidutiniu režimu apie 5-6 km per valandą greičiu galima įsiversti visą dieną apie 8-9 valandas. Ja. Nu ir be abejo, jeigu tai bus maksimalus greitis ir be pertraukos plauksime maksimaliu greičiu, tai bus apie valanda plaukimo, valanda, gal pusantros, gal valanda 15. Nuo valties. Jo, nuo aplinkybių, ne? Aplinkybių, nuo vėjo. Jo, vėjas, valtis, keleivių skaičius ir panašus tokie dalykai. Vėlgi jisai turi kompiuterį, šitas motoriukas. Rodo baterijos įkrovimo lygį, voltažą, momentinį suvartojimą vatais, kad persėdus iš galo į priekį galima netgi sumažinti tuos vatus ir prailginti tą plaukimo laiką. Jo, jeigu mes plaukiam ir matom, kad pas mus jau yra, mes per daug vartojame energijos, mes truputėlį galim pagal kompiuterį orientuotis ir pasirinkti tokį režimą, kad mums jo užtektų, tarkim, tos dienos išplaukimą arba tos dienos tavo misijai atlikti, ar tu žvejoji, ar tu pramogauji. Iš principo, kuo lėčiau plauki, tuo toliau nuplauki. Maksimaliai galima pasiekti netgi 45 km atstumą. Jo, nu tai yra visų elektrinių variklių turbūt vienodas kriterijus. Kaip ir su automobiliu. Lėčiau plauksi, toliau nuvažiuosi, lėčiau plauksi, toliau nuplauksi. Jo. Baterija. Paprastas naudojimas, vienas laidas, kuris lengvai atsijungia. Baterija turi 2 rankenas. Baterija sveria 8 kg, jį neskęsta. Pasikrauna su komplekte esančiu įkrovėju per 7 valandas pilnai. Naujo tipo ličio polimerų akumuliatorius. Jisai neskęsta, minėjom, ne? Jisai įkritus į vandenį, jisai plūduriuoja, jisai neskęsta. Nors jis sveria 8 kg, bet jis neskęsta. Jo, sverdamas 8 kg jisai neskęsta, bet akumuliatorius baterija. Kas dar? Jis turi IP67 apsaugą, tai yra, jisai nebijo vandens, grinai vandens paskirties produktas. Ypatybė lyginant su konkurentais. Jis dirba labai tyliai. Aišku, čia dabar yra parodos triukšmas, parodos fonas, bet video yra padarytas palyginimo. Bandysiu kamerą prinešti kuo arčiau. Tai yra maksimalus greitis. Nu, tokioje aplinkoje jo motoro tiesiog garso nesigirdi visiškai. Taip pat turi dar patogumą tokį kompaktiškumą, vežti automobilį ar kažkur sudėti kompaktiškai. Jo rankenėlė, labai geras dalykas. Sumažėja daiktas ženkliai. Apsaugos raktas, kaip ir priklauso didesnio galingumo varikliams, jeigu jūs krentat iš valties, kad jūsų laivelis nuo jūsų nepabėgtų, tiesiog tokiu būdu jis atsijungia. Baterijos tarnavimo laikas, ciklų skaičius yra didesnis negu 500 ciklų, tai vidutiniu režimu, tarkim, vidutiniam žvejui tai užtruktų 12 metų. Jo, neblogai, įspūdingos technologijos. Dažnas teiraujasi, kur pagaminta. Gamintojas yra Azija, Hongkongas. Jau nenuostabu turbūt, kad ten gimsta gana aukštos technologijos baterijų kokybės pažangoje. Šiame variklyje baterija yra svarbiausias komponentas tiek pagal kainą, tiek pagal jos reikšmę.
bešepetėlinis variklis. Be abejo, atsarginiai sraigtai yra komplekte parduodami. Kas dar? Nu, turbūt tiek. Darysim patys testus. Lauksim atsiliepimų iš vartotojų, lauksim atsiliepimų apie kokybę.